Vienas geriausių Lietuvos krepšininkų, kaunietis Donatas Motiejūnas, baigė solidų sezoną Kinijoje ir grįžo į gimtinę. Užtikrintai Šangdongo Golden Stars komandai atstovavęs lietuvis per rungtynes pelnydavo po 23 taškus ir atkovodavo po 12 kamuolių. Tokiais rodikliais žaidėjas visiškai pateisino klubo vadovų lūkesčius, kurie Motiejūnui už šį pasirodymą atseikėjo netoli 3 milijonų eurų. Sutartį prieš sezoną Motiejūnui siūlė ir Jono Kazlausko treniruojama Guangdongo ekipa, bet Šangdongo klubas pasiūlė net milijonų pelningesnį kontraktą. Tenai važiavau aš atgauti savo formas, atgauti savo žaidiminį ritmą ir man buvo labai svarbu tą gauti. Ir aš būčiau galęs tiek pas Kazlauską, tiek Džinane, pas Kesarą. Esmė tame, kad sakau, finansinė padėtis buvo patogesnė. Ir iš mano pusės, taip kaip su manim bendravo, panašu buvo, kad Šangdongas žymiai labiau manęs nori. Nu, jeigu taip nesumeluojant, kada jie pirmą kartą paskambino ir paklausė, ar man įdomu, aš jiems pasakiau, nu, nieko neturiu, NBA nieko normalaus nepasiūlė, apart minimumus. Sakau, tai už minimą aš tikrai nevažiuosiu žaisti, sakau, aš jau mačiau, kaip su minimumu žaidėjais elgiasi, tai sakau, kaip ir iš mano pusės, sakau, nu, aš atvira, sakau, pasiūlykit. Ir žinau, kad nu, tikrai nemeluosiu per savaitę, gal kokie 14 kartų paskambino. Šangdonge Motiejūnas darbavosi su dar vienu lietuviu, fizinio rengimo treneriu Virginijumi Mikalausku. Pastarajam, anot Motiejūno, girdėti lietuvių kalbą buvo taip neįprasta, kad kurį laiką Donato pokštų tautietis net negirdėjo. Atvažiavau pirmą savaitę, nu, iš tikrųjų su treneriu sakau, čia aš noriu pradėti nuo to stiprinimo, treneris be problemų, padarysim, pradėjom, vis kiekvieną dieną pusę valandos anksčiau dirbom, taip toliau. Nu, ir aišku, po tos pusės valandos atsisėdi, ten ryšėsi batus ir taip treneris stovi šalia, va čia, va, tarkim. Nu, ir aš ryšiuosi batus, taip ir kažkokį bairį, sakau, kaip sekasi, kai ką, treneri, ką gero, sakau, ar miegojo, sakau, ant vienos pusės. O treneris taip stovi, ir kokiu po 3 sekundžių taip nueina. Nu, aš taip sėdžiu, galvoju, blema, galvoju, ar gal šie mane nemėgsta manęs, ar kas yra, nu, žinai, nu, gal nepatiko pirmas įvaizdis. Antrą kartą tas pats, trečią kartą, sakau, klausykit trenerį, nu, jau įsidrasinau, jau buvau praėjo porą svečių, sakau, klausykit trenerį, sakau, nepatinka, ar kažkas yra, nu, aš matau, kad prie bairiuko, galvoju, išmėsiu, pažiūrėsiu, kaip sureaguos. Kas yra, Donatai? Sakau, nu, aš čia, sakau, jau trečią, sakau, savaitę bandau lietuviškai su jums šnekėti, jūs nusisukat ir nuėjot. A ne, tikrai? Sakau, nu taip, sako, blemba, negirdžiu žinok. Nu, jis jau 5 metai tenai dirba, kiek grįžta, pusantro mėnesio ir vėl važiuoja, ir vėl viena arba angliškai, nu, turiu minį, arba anglų, arba kinų kalba tik tai ir girdi. Kultūrinius skirtumus tarp kinų ir lietuvių Motiejūnas pajuto ir bendraujant su ekipos draugais. Dymau teigimu, komandos draugus pavyko pralaužti lietuviškų humoro jausmų. Iš papradžių suprantat, jie dar tokių jokų, kaip pasumis tas juodas humoras, kaip kažkokį blogą žodį viens kitam pasakyti, jie labai tą jautrus yra. Jie tokių dalykų nedaro ir jie tokių dalykų nesupranta, kad, pavyzdžiui, aš tave pasakyčiau, vaik, tu dabar velnio. Pas juos jie labai priima tą kaip už įžeidimą. Tai matot, aš va su treneriu Mikalausku, kadangi treneris Mikalauskas tikrai mėgsta humorą, tai mes vieną kartą viens kitą pasisintinėjom, antrą kartą jie tai pasižiūrėjo šono, pasižiūrėjo. Trečią kartą jau vieną, kokį matom, kuris toks minkštesnis buvo keli jaunesni tokie, kurie tos bairius jau irgi suprato, matosi amerikonų filmų žiūrėjo, jau supranta, su jais pradėjom juokauti. Nu, praėjo porą savaičių, visi pradėjo juokauti, žaidė ir varžybos ar kažkur tai. Ką nors pasakai, jau treniruoti jie atsistoja, jau kartoja ir žvengia. Nu, vis tiek dirbam kiekvieną dieną, du kartus per dieną, ar žaidžiam kiekvieną dieną 6 mėnesius. Tai jeigu tu be juoko visas rimtas čia ateis ir būsi, arba mes čia bandysim atsiskirti nuo jų ir mes čia geresni negu jie eikit į šoną, nu taigi kas bus iš to. Dar prieš sezoną Donatas Motiejūnas pasiekė bene didžiausią gyvenimo pergalę. Praėjusią vasarą kauniečiui gimė sūnus. Motiejūnas prisimena vieną savo bičiulį, kuris labai tiksliai nupasakojo, kokius jausmus patirs šviežias tėvelis. Tu suprasi naują meilę, sako. Tu suprasi meilę, kaip tėvai tavo myli tave. Sako, tai bus visai kita meilė, kurios tu dar nepajutai šiam gyvenime, šiam pasaulyje, kur ne, ta meilė neegzistuoja tarp tavęs ir tavo žmonos. Nesvarbu, kokia yra tavo vaikui ta meilė, yra visai kas kita. Ir tada ir prasideda tas viskas nuo to, kad tu padarysi bet ką dėl savo vaiko. Ir tada iš tikrųjų supranti, dėl ko tėvai. Tas va momentas, kai jisai gimsta, tas, aišku, pirmos kelios dienos tu nesuvoki, kas įvyko, bet po kažkiek tai laiko tas ateina, nu blemba. Dabar aš suprantu, kodėl mano tėvai taip sakė, taip darė ir taip mane drožė dėl tam tikrų dalykų ir taip su manim elgėsi dėl tam tikros situacijos. Nes nudarė viską, kad aš išaukčiau doras, sąžiningas ir už save kovojantis žmogus.
Tarp skirtingų žaidėjo meilių vaikui, šeimai, tėvams ar draugams yra ir dar viena. Tikriausiai irgi su niekuo nesulyginama – meilė Kaunui. Kauną ar myliu? Čia nežinau, kaip įsireikšti, kad jį myliu. Turiu minį, čia augau, užaugau, visos dienos leistos. Žvejyba va prie Nemuno buvo vykdoma nelegaliai ir bėgama iš pamokų ir žvejojama. Čia tėvas mano geresnį istoriją galėtų papasakoti. Prie Žalgirio arenos dabar, kur stovi, tai tose kanaluose žvejodavom. Ja, su draugu bėgdavom iš pamokų ir eidavom žvejoti. Tėvas sako, tai jūs bent jau bėkit, sako, su geresniu kokiu tikslu, sako, čia žvejoti einame. Nu, bet klausyk, buvo metų pabaiga, mokslo metų pabaiga, ten tos pamokos nelabai skaičiausi, mes ai, davai, varom pažvejoti. Kauno pilies fone prisėdęs Motiejūnas neslepia, žaisti gimtojo miesto Žalgiryje viso gyvenimo svajonė. Stebėdamas šios komandos žaidimą, jis vis dar netramdo emocijų. Aš užaugau jų sistemoje, aš užaugau čia Kaune ir turiu minį mano svajonė, tai visą gyvenimą ir buvo žaisti Žalgirį ir turiu minį, tai yra mano komanda, aš už juos ir gau. Sakau, gulėjau lovui, žiūrėjau televizorių, kai žaidė prieš CSKA, šokinėjau, o iš vietos negalėjau nusidėti, mano žmonės sako, ko tu čia nervuoji, sako, taigi čia sako, Žalgiris, sako, ko tu čia nervuoji, sako, taigi tu net nežaidė. Sakau, tu nesupranti šito, sakau, nes man buvo 9 metai, kai jie laimėjo Eurolygą. Sakau, aš sakau, tu net neįsivaizduoji, koks man džiaugsmas buvo. Ir aš nuo tų dienų atsimenu viską. Ir aš žinau, ką tai reiškia šitą miestą, ta trečia vieta Eurolygoje. Ir ką iš viso visai šaliai reiškia. Nu, mūsų kaip krepšinio šaliai. Esmė tame, kad kai žaidžia tokiam turnyre kaip Eurolyga, Žalgiris pats, turime jau visą Lietuvą juos palaiko. Tai jau vos ne tas pats, kas tu rinkinę palaikytum.